Mėly abiturientai, šiemet paskutinį skambutį švenčiate kitaip, bet šventė dėl to netampa mažiau reikšminga. Net nebejoju, kad jūsų entuzijazmas ir pozityvus požiūris yra daug stipresnis už karantino sukeliamus nepatogumus. Taigi, nors ir nuotoliniu būdu, nuoširdžiai sveikinu jūs paskutinio skambučio proga. Linkiu sėkmės egzaminų metu. Linkiu, kad kiekvieno jūsų pasirinktas gyvenimo kelias taptų jūsų sėkmės istorija. Paskutinis skambutis nemažesnė šventė ir mokytojams. Nuoširdžiai dėkoju už tai, kiek daug laiko ir širdies atidavėte šiems jauniems žmonėms. Šiandien tikrai turite kuo didžiuotis. Sėkmės jums visiems.